bet ir kitų Lietuvos miestų žmonės. Ar jūs žinot, apie ką mes kalbam? Tai... dvyliktokai, šiai dienai abiturientai, kurie jau yra nuveikę tiek, kiek jiems galėtų pavydėti kiti toje srityje taip pat veikiantys žmonės. Jie bendradarbiaudami su Coca-Cola, su LRT televizija, taip pat su Vilniaus babais, savo muziką yra paskleidę toli, toli. Jie gimė mokykloj ir jie šį vakarą yra pasiruošę visą save atiduoti jums. Ir jie sakė, grojo jau daugiau nei 20 vestuvių. Jūs įsivaizduojat? Ir jūs, kai ženysitės, nepamirškite jos pakviesti, nes jie ir visada išliks tokie jauni ir tokie vežantis. Coffee Out su dar viena staigmena jums! Don't need explaining. All I mean, need to understand is where.
Ačiū. Trečio iš tikrųjų. Pora
Aš myliu jūs, nuo homo. Ir be jūsų nebūtų
mūsų būtumėt jūs. Jūsų visi nuopelnai, ačiū jums. Ačiū jums. Ok. Jūs dar tikiuosi nepavargo, mes ką tik pradėjom šiandien. She's always gone.
gone too long. Anytime she goes away. O dabar jūsų įlėtų nuo to patį. Yeah.
Jeigu aš atrūktėlį senesnio, seksualesnio, pagal ką jūs turėtumėt pasinti porą ir pašokti? Pavyzdžiui, something a little bit, like this, jo? Taigi mes darome, tu negreti gerą valdyti.
Jeigu prisimenate, čia buvo praeitų metų dvyliktokų šimtadienis ir mes sukūrėm vieną dainą, kurią jūs turėsite su manim kartoti. La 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 Pasiliksiu šių namų ir visų metų gražių. Bet jak mei pamirsiu, tai aš jarą prisiminsiu. Aš po kėrės nematysiu, tam po debesis skraidysiu. O Virginija sutikęs, jai alaus aš pastatysiu. Šiandien mes dar galim tūsim. Iki ryto pasibūsim. Piniginė mūsų tuščia. Ir tada jau mūsų. Oh, man, I've done this up a bill like this, Steve Linus. It is funny,
всех мужчин, все штифтей, с головой, по сути, как и вопросы, и ломало бы файл. И ломали нас убедить ригету, поехали, чего ты, где сберем, не бейши. Thank you.
labai gerdėjom, mes turime vieną staigmeną. Iš tikrųjų, žinote, buvo laikas, kai kofijatų buvo ne trys, jų buvo keturi. Ir ta proga, ponai ir ponės, po dviejų metų, bus viskas, laisvės geriūnas, baigas su pagirimu ateik čia. Ir aš reikia pagroti kažką tokio, ką mes grojame per pirmosius koncertus. Kažką, ko jūs visi pamėgat ir pradžiai per visus kitus koncertus, kurie vyko mokykloje. Red Hot Chili Peppers, Danny California!
Echeura čia nepasvilniavom, dar liko dainų. Thank you.
Iš tikrųjų, jeigu norite, mes turime vieną dainą, kurios esam darę. Norite dar vienos? Bet žiūrėkit, jūs dėl šitos turėsit nelipti ant scenos padaryti ahujeną ir disenos. O, atsiprašau. Žiūrėkite, dabar bus labai paprasta. Tiesiog bus trys žodžiai tarp vietų, kurios turės padėti, kad yra jie, jis yra jie, o trečias vietas, koks yra jie. Ir čia, aišku, mūsų paskutinė kaina kaip mokyklos grupė. Tai dabar norėčiau dar paskutinį posmą, paskutinį kartą kaip mokyklos kažką kitą grupę. Paskutinį kartą iš visų plaučių, kad iš mane galėtum pradėkti. Tevenim tas pats. Okay.
nes nu, jūs esat nuostabūs, ačiū jums labai. Ačiū. I remember when I lost my mind. There was something so beautiful about that place. In a runny echo, and so unspaced. Stop it!
ačiū, sam, mes jau buvom. Ačiū, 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 ačiū. Taip, o mes gal visi kartu, žinot, įteikime labai tokią simbolinę dovanėlę. Bet aš manau, jie tikrai pasidalins, jie yra tokie spalvoti, jų muzika yra tokie įvairi. Tai aš manau, tegul šitos kreidutės piešia ilgą ir įspūdingą jų muzikinę karjerą. Ir kad mes galėtume dar ne viename feste, ne viename festivalyje, gerame koncerte šaukti coffee out ir sakyti, va čia yra profai! Taigi, kreidutės jums, kad nepamirštumėt mokyklos. Ir žinot, svarbiausia, kad mokyklos duris visą laiką ir jums lieka atviros, kada be ateitumėt. Ir tikriausiai ta pirmoji repeticija, pirmoji salė, pirmieji gerbėjai, kurie ir padarė didžiausią įtaką jiems. Tai yra nepamirštamiausi faktai Jono Basanavičiaus gimnazijos istorijoje. Coffee out ir žinoma nepakartojama publika. Vyrai, dar vieną gabalą. Gerai, mes jūsų negalim paleisti. Duokite jie minutę, jie tai vyriškai, muzikaliai, visus ženklus parodys ir bus aišku, kokį dar vieną ir paskutinį šį vakarą kūrinį atliks jums, nes jie jau žliaugia nuo prakaito, jie lygis taip pat nori linksmintis kaip ir jūs, bet aš manau, kad šiandien jiems koncertavimo scenoje yra didžiausias malonumas iš visų koncertų, kokius jie yra iki šiol turėję. Taigi, coffee out, dar pusę minutės ir mes to išgirsim dar. Vieną gerą gabalą užsimkite savo geriausias šokių pozicijas. Pasimkite savo partnerius. Tėveliai, matau, kad ir jūs esate sugrįžę į mokyklos laikus. Sveiki prisijungę prie savo vaikų. Taip.
Kadaise grupė Foje lygiai taip pat pradėjo savo kelią, kas gali žinoti. Galbūt šiandien šitas koncertas vėliau bus minimas tuose metraščiuose, kur Coffee Out pasakos, kaip jie pradėjo muzikinę karjerą, kur buvo geriausia jų publika. Ir žinot, aš noriu iš karto aplamoti geriausios publikos dalyvius. Va šitas tevelis, kur eina su baltais marškiniais, jis apgręžkit. Pakvieskit į sceną, ateikite čia. Ir dar viena mama buvo, kuri buvo baltai apsirengus. Taip, jūs tevelis ir dar viena mama buvo, baltai apsirengus, šoko, žinokit, pirmose gretose. Va, štai ji. Klausykit, jūs aplodismentai žmonėms, kurie grįžo į mokyklos laikus. Tai, žinot, mes priderinom jums specialią dovaną, prabangų laikrodį. Sekite jį ir nepamirškite šių valandų, šiandien su šiuo jaunimu, šiuose išleistuvėse. O jums liniuotė, kad gyvenime viską tiksliai priežtumėt. Taip, ir dabar jūsų aplodismentai gerai.